Šiandien gyvo miesto studijoje pas mus svečiuose Alytaus miesto savivaldybės administracijos vyriausiasis specialistas Arūnas Grigaitis. Dabar pasakiau naujomis pareigomis, nors kalbame iš tiesų šiek tiek dėl tų, kurias ėjote kiek anksčiau. Sveiki, panas Arūnai. Labadiena. Dar savaitgalį FM99 LT svetainėje pranešėme tokią džiugę žinią alytiškiams, kad kalėdinė dovana, kurią pasidovanojo realiai pati bendruomenė savo aktyvumu, kad nebebus daromi pakeitimai Alytaus miesto bendrajame plane, Birutės Margio gatvių sankirtos kvartale, čia nebus leista penkiagušių statyba, kas buvo planuota, ir tas senasis Alytaus kvartalas išlaikys savo tarpukario vaizdą. Būtent jūs dirbate su miesto bendrojo plano pakeitimais. Jūs kreipėtės ir į Kauno regiono architektų tarybą. Dėl tada, kai nesutapo tiek plano rengėjų, tiek ir visuomenės nuomonė, kilo klausimų, kodėl vienokie ir kitokie pakeitimai yra daromi, kreipėtės į specialistus, kad jie paaiškintų, savo nuomonę bent jau išsakytų. Ir su to bendrojo planu dirbate iki praėjusios savaitės pradžios, kai į darbą grįžo vyriausiasis architektas Mindaugas Matažinskas. Trumpai priminsiu šiek tiek istoriją. Kauno apygardos teismas išteisino Mindaugą Matažinską, kuris nuo 2020-ųjų buvo nušalintas nuo pareigų, tuomet kai buvo apkaltintas piktnaudžiavimu tarnyba ir dokumentų klastojimu. Alytaus apylinkės teismo Druskininkų rūmai šių metų pradžioje vasario mėnesį pripažino Matažinską kaltu dėl piktnaudžiavimo tarnybą ir dokumentų klastojimo, skiria jam 10 000 baudą, tačiau dabar viskas apsivertė aukštinkojom. Kauno apygardos teismas visiškai vyriausiai architektą išteisino, priteisė jam nesumokėtą atlyginimą, tai yra per 50 000 eurų, ir sugrąžino jį į darbą. Tad toliau darbą su bendruoju planu tęs būtent jis, šiuo metu atostogauja, bet darbą pratęs būtent Mindaugas Matažinskas. Dar tik trumpai, Alytaus prokuratūra nežino kol kas, ar skųs šį sprendimą, tai realiai jisai dabar galioja ir Mindaugas Matažinskas toliau dirba vyriausiojo architekto pareigose, sugrąžintas jas. Bet sugrįžtant prie to bendrojo plano, kadangi administracijos direktorius Gintaras Rakaitis kreipėsi į plano rengėjus tęsti darbus ir kuo greičiau jas pabaigti, prašo. Kokia situacija dabar? Tačiau kita vertus, gal pradėkime nuo to, kodėl apskritai tiek daug mes kalbam apie tai, ar ne? Apie bendrąjį planą. Kas tai yra? Kas yra miesto bendrasis planas? Kodėl jis toks svarbus? Ai, nėra čia taip paprasta pasakyti trim žodžiais, kas yra miesto bendrasis planas. Tai yra, na, jeigu taip nesileidžiant į mokslinius išvedžiojimus, tai yra pagrindinis teritorijų planavimo dokumentas, miesto teritorijų planavimo dokumentas, kuris nustato miesto vystymo kryptis ir teoriškai, ir praktiškai planavimą, nustato vystymo prioritetus, nustato apribojimus ir visose srityse, tiek pačioje architektūroje, tiek kraštovaizdžio, aplinkosauginiuose dalykuose, kultūros paveldo dalykuose. Nu, iš esmės, tai yra dokumentas, kuris nurodo miesto vystymosi tendencijas 10 metų į priekį. Aš dar supaprastinti noriu vis tiek, nes jūs kalbat terminologiją architekto, aš suprantu, bet iš esmės tai yra dokumentas, tai yra miesto planas, žemėlapis, kuriame yra pažymėta, kad šitoj teritorijoje gali būti štai tokios paskirties pastatai, pavyzdžiui, parduotuvės, arba pavyzdžiui, daugiabučiai, arba pavyzdžiui, čia bus parkas ir ne kitaip. Maždaug taip. Būtent taip. Tai yra subraižytas miesto žemėlapis, kuriuose nurodytos funkcinės zonos, kuriuose galima daryti tą vieną ar kitą dalyką, nurodomos gatvių tinklas ir sudėti apribojimai, kuriuose vietose ką reikia daryti ir kur ko negalima daryti. Nu, tai yra tiesiog vystymo kryptys. Yra nustatomos prioritetinės vystymo kryptys ir nustatomos prioritetinės vystymo teritorijos. Tai yra tai, ką miestas pirmiausiai įgyvendins, o kai jau tas bus įgyvendinta, tada užsiims kitom teritorijom. Ir dar vienas niuansas yra, kad bendrasis planas nėra taip paprastai pakeičiamas. Paprastai tos procedūros yra gana ilgos, ar ne? Jeigu nori, pavyzdžiui, vienokią teritoriją, čia buvo kažkas ir tu nori, nežinau, kaip šiuo atveju buvo su Margio ir Birutės gatvių kvartalu, kur buvo bandoma padidinti aukštingumą iki 5 aukščių, tai yra, procedūros yra ganėtinai ilgos, tai jos neišdygsta vienaip arba kitaip. Kiek laiko užima maždaug, jeigu tu nori pakeisti kažką bendrajame plane? Nu, matot, miesto bendrasis planas keitimas, nu, liaudiškai kalbant, keitimai būna dviejopi. Vienas yra tikrasis keitimas, kada keičiamas visas bendrasis planas, iš esmės viskas, ir jis tada jau senasis nebegalioja. O antras keitimas yra koregavimas, kada koreguojamos atskiros funkcinės zonos, atskiri vienetai, atskiros teritorijos, bet galioja anas keitimas, kuris buvo iki tol padarytas. Ta prasme, visą kitą galioja. Visą kitą galioja. Nu, va. Tai koregavimas yra paprastesnis dalykas, va dabar jis kaip tik ir vyksta, tik tai vėl viskas priklauso nuo to, kaip užsakovai sugeba susidėlioti prioritetus, nuo to, koks rangovas, koks rengėjas laimi konkursą viešųjų pirkimų, nuo to, kaip greitai viskas susitvarko, kaip profesionaliai dirba, kaip susiderina, nu, labai daug dedamųjų. Kitas dalykas, kad yra teritorijos ir momentai, kurių nereikia atskirų analizių ir, kaip čia pasakyti, tyrimų daryti, kokį poveikį tai turės ateičiai ir kraštovaizdžiui ir miesto vystymaisi, o yra teritorijos ir momentai, kuriems reikėtų prieš teikiant tokį pasiūlymą padaryti rimtą analizę. Tai nuo to priklauso trukmė, ar ne? Taip, nuo to priklauso labai trukmė. Nu, bet vis tiek, tai yra, sakykime, metų, dviejų klausimas, tai nėra mėnesio, ar ne? Ne, bet kuriuo atveju nėra mėnesio. Tai yra vien tik procedūros mažiausiai pusę metų. O kodėl apskritai tai vyksta? Kas lemia, kad nusprendžiama keisti? Viena vertus, tai aš suprantu, natūralios aplinkybės, miestas vystosi ir panašiai, bet vis dėlto dažnu atveju, kodėl yra keičiama viena ar kita. Pavyzdžiui, tokia kaip koregavimas, tai yra, nėra bendras, ar ne, miesto vaizdas keičiamas, tai yra tam tikrų teritorijų kažkokių. Kas tai inicijuoja? Kodėl tai kyla? Kodėl tas poreikis kyla? Daug yra priežasčių. Viena iš priežasčių tai dažnai tvarkoma tai, kas buvo pražiopsota anose versijose. Klaidos. Ir iš esmės taisom, nu gal klaidos taisomos taip, bet klaidos ne mechaninės, klaidos apsisprendimų, klaidos nusistatymų. Kitoj vietoj dažnai keičiama tai, kai miestas sugalvoja kokią nors teritoriją, šauna idėją gerai į galvą ką nors ir nusprendžia, kad reikia tą teritoriją paversti kitokią ir joje vykdyti vienokią ar kitokią veiklą. Nu, pavyzdžiui, labai geras pavyzdys yra, kaip toks vat, buvo Alytų yra medelynas, kurio didelė dalis teritorijos yra medžiais neužsodinta. Ten, matyt, buvo auginami mažiukai iki metų sodinukai ir po to jie kažkur išvežami ir, nu, miškas ir neužaugęs. Nu, aš nežinau tos minties ir idėjos autoriaus, bet miestas nusprendė tą teritoriją įveiklinti kitaip. Ir tada tai yra vykstama, daromas koregavimas, ta teritorija išperkama, išmiškinama, nustatomi pagal leistinus įstatymų rodiklius, leistinų keičiama funkcinė zona. Nu ir per ilgą procesą pakeičiama ir miestas turės galimybę vystyti kitaip tą gabalą medelyno. Planuoja kažkokią, bejau, kaip, gal žinot kokią? Nežinau, tikrai nežinau. Apsisprendimo mano manimų nėra dar. Ir dar vienas toks momentas yra, kad kol nepatvirtinama, iš principo inicijuojami pakeitimai tam, kad norima dažniausiai kažką tai daryti, ar ne? Šiuo atveju buvo 5 aukščių statyti, arba kitur, pavyzdžiui, ten kažkokį, nežinau, prekybos centrą statyti, arba dar kažką tai vystyti. Kol tai nepatvirtinama, kadangi procedūros yra ilgos, viskas tęsiasi, ar ne? Viskas tęsiasi ir tie, kurie kreipėsi, kurie inicijavo, jie laukia, ar ne? Kaip visą tai baigsis. Tai sugrįžtant prie to dabartinės situacijos, to bendrojo plano, čia mes kalbėjom sprendė viena teritorija. Kaip apskritai tas procesas vyksta? Nes, na, kad pabaigti ir kad galutinai patvirtinti tą bendrąjį planą, tai yra reikalinga labai daugeliu dalykų, labai daugeliu suinteresuotų šalių ir pačiai savivaldybėje. Ir ne, aš kaip suprantu, tai yra labai svarbu, nes kai kurios teritorijos tiesiog negalima tvarkyti ir nieko daryti ir nepajudinti. Ar aš teisingai suprantu? Taip, taip ir yra. Dabar galima vystyti miestą pagal galiojantį bendrojo plano keitimą. Bet kur yra poreikiai, buvo pakeisti funkcinės zonos ir kitokią paskirtį suteikti sklypams arba teritorijoms, sklypų teritorijoms. Tai viskas stovi. Tai viskas sustoja ir kol kas negali judėti, nes senasis 20 metais patvirtintas bendrojo plano keitimas to neleidžia. Tai dabar, kokia situacija? Dabar mes turime, na, girdėjome iš tikrųjų ir iš savivaldybės vadovų, kad planuoja ten, nežinau, ir gruodį, ar sausį, ar vasarį ateiti į tarybos to bendrojo planu ir su tais visais pakeitimais. Kokia ta situacija, kokias galimybės jūs matot ir ko jam trūksta, kur jis yra dabar įstrigęs? Na, mūsų Birutės ir Margio gatvių sankryžos teritorija kaip ir išsisprendė klausimas. Reikia padėkoti merui už šitą sprendimą kalėdų progą Alytui tokią dovaną suteikti. Ir likę yra kelios vietos, kur dvi pozicijos yra, kur verslo vystytojai nori didinti prekybos centrų bendrai plotą, suteikti funkcinę zoną, kuri leistų didesnį bendrai plotą. Ir kadangi savivaldybės administracija nenorėjo suteikti, tai buvo apskūsta į statybos inspekciją. Ir inspekcija atsiuntė privalomosios nurodymus stabdyti bendrojo plano procesą, kol savivaldybė arba nepateiks įtikinamų argumentų, arba atšauks savo sprendimą neleisti didesnio ploto prekybos centrų. Ir tada dar yra pora skundų, kur gyventojai kreipėsi dėl atskirų teritorijų taip pat, vieni dėl kraštovaizdžio, kiti dėl Pelėžo gatvės sklypo formavimo. Ir taip pat dėl savivaldybės atsakymus apskundė teritorijų planavimo inspekcija, kuri paprašė patikslinti, padetalizuoti tos atsakymus arba atsisakyti tų sprendinių. Tai dabar visi sprendiniai išsiųsti, tai yra nesprendiniai, atsiprašau, o atsakymai patobulinti, pagilinti, išsiųsti užklausėjams ir laukiam statybos inspekcijos sprendimų. Mhm. Ir tuomet jau paaiškės, ar galima toliau keliauti? Taip, jeigu sprendimai bus teigiami ir leis vystyti, tada bus pateikiama viešinimo ataskaita ir leidžiamas bendrasis planas į derinimą su visom institucijom išdavusiom teritorijų planavimo sąlygas. Kas esminio tuomet nutiks, pavyzdžiui, kai bus patvirtinta šitas naujoji, kuria aš suprantu, kad tai nėra kažkoks tai visas pakeitimas, ar ne, bet ką jūs matot, kas galėtų nutikti gero arba blogo miestui nuo to? Tai matot, tai yra normaliai eiga vystymosi, yra ten berods, mintinai aš dabar nepamenu, bet 27 pozicijos, kur yra daromi smulkus nesmėjai pakeitimai. Vienas iš tokių pakeitimų paprasčiausių yra: po 20 metų atsirado specialių žemės naudojimo sąlygų įstatymas, kuriame parašyta, kad elingai įmanomi tik tada teritorija, jeigu jie nurodyti savivaldybės bendrajame plane. Aname nebuvo nurodyta, reiškia Nemune negalima buvo statyti elingų. Vienas iš tokių daiktų leis statyti elingus, tai reiškia kažkoks tai įmanomi dalykai, reiškia, bus sprendžiami. Toliau yra judesys prie Nemuno, kažkoks galimas. Jo, galimas judesys prie Nemuno. Toliau yra atskiri sklypai, kur buvo patinės situacijos, kur pradėti statyti daugiabučiai, o bendrasis, iš esmės klaidos. O bendrasis planas to neleido. Žmonės patinėje situacijoje daugiabučio statyti negali, nes galima tik vienbučius, o vienbučio nepadarysi, nes, Čia kurioje vietoj? Oi, kaip man dabar pasakyti. Rajoną, bent jau. Rajonas, tai yra vienbučių, dvibučių rajonas čia link Udrijos. Ten toj teritorijoje, ten daug visko yra, jos neišvystytos. Putinuose į tos laukus, ar ne, kur? Jo, bet čia sakau, link Udrijos, šalia Udrijos gatvės, tenai tarp Udrijos gatvės stoties o tame rajone. Bet čia nesminiai dalykai. Dar vienas daiktas atsirado labai svarbus, tai nuo 21 metų sausio 1 dienos įsigaliojo dar vienas rimtas įstatymas, tai yra savivaldybės infrastruktūros plėtros įstatymas. Tai yra dokumentas, kuris leidžia savivaldybėms rinkti įmokas savo infrastruktūros vystymui. Iš statytojų, iš tų, kurie kažką daro. Iš vystytojų, iš statytojų, iš visų, kurie ruošiasi statyti. Nes jigi negali ta infrastruktūra atsirasti pati savaime iš niekur. Ir valstybė tikrai negali visiems tai suteikti nemokamai. Taip. Tai va, tai vienas iš lėšų šaltinių buvo šitas įstatymas, kuris leidžia savivaldybei vienokiais ar kitokiais būdais nusistatyti balansą, kada apsimoka žmogui dar, o savivaldybei jau apsimoka, susibalansuoti, susistiguoti. Ir tame įstatyme yra nurodyta, kad prioritetinėse plėtros teritorijose savivaldybė privalo įrengti visą infrastruktūrą savo lėšomis. ir šitame bendrajame plane, galiojančiame dabar, bendrojo plano keitime, 90% savivaldybės teritorijos yra prioritetinės. Tai reiškia, kad absoliučiai viskas. Tai reiškia, kad visoje šitoje teritorijoje bet kas gali pareikalauti atvesti man asfaltuotą kelią su apšvietimu, su visais inžinieriniais tinklais iš savivaldybės. Ir jeigu ji to negali padaryti dėl finansinių išteklių neturėjimo tuo metu, vystytojas gali imti kreditą, viską pasidaryti už savo pinigus ir pateikti savivaldybės sąskaitą su visom išlaidom, kuri per 5 metus privalės viską apmokėti, su visom banko palūkanom. Tai visa laimė Alytaus šiuo metu yra ta, kad Alytus iš esmės nėra labai patrauklus nekilnojamo turto vystytojams, nes labiau maža marža lieka ir jis nepuola taip smarkiai vystytis. Jeigu būtų atvirkščiai, tai per keletą metų yra įmanoma, kad savivaldybė bankrutuotų. Todėl šito bendrojo plano koregavime mes sugalvojo mažinti infrastruktūros teritorijos prioritetinės iki to, kad savivaldybė būtų pajėgi tai įgyvendinti. Tai apima vienas iš niuansų. Maždaug... Tai bus maždaug 15% tik tai teritorijų. Ką savivaldybė pajėgi iš tikrųjų pati tą infrastruktūrą įrengti. Mhm. Tai čia toks vienas iš esminių turbūt. Vienas iš esminių dalykų, reiškia tos korektūros, vienas iš esminių. Ir netgi, ko gero, jeigu kalbėti iš savivaldybės pozicijų, tai pagrindinis. Mhm. Tai iš tiesų, čia, aš kaip suprantu, dabar tokia situacija yra ir kai pasikeis, jau tas nebebus galima reikalauti. Jau dabar, jeigu kažkas išgirda suskuptų, tai jau nebeverta, ar ne? Nes jau planas bus tikriausiai vis tiek kažkoks. Ten daug niuansų visokių yra. Neprioritetinėse teritorijose taip pat gali tartis ir taip pat yra rengiamos infrastruktūros sutartys, tik tai savivaldybė neprivalo iš karto tą padaryti, kompensuoti. Tada savivaldybė kompensuoja per 10 metų iš tų lėšų, kur kiti vartotojai tų tinklų ateina. Reiškia, jeigu, sakysim, taške A yra įvadai vandentiekio ir nuotekų, o taške Z kuriasi pilietis ir jis už savo pinigus nusiveda visus tinklus iki taško Z, tai visi, kurie bus B, C, D, E, F, G, H, mokėdami įmokas infrastruktūros, gražins jam pirmajam tam taške Z sumokėtus pinigus. Žodžiu, gyventojai susidės. Taip, gyventojai susidės ir jam susimokės. Gyventojai mokės savivaldybė, savivaldybė sumokės jam. Dėl to tos įmokos negali būti nulinės, jos negali būti labai mažos. Nes interesuotumas dingstas žmogus niekada neatgaus ir tada jis nedarys, jeigu žinos, kad niekada neatgaus. Aš norėčiau klausimą tokį iš kitos galbūt operos pateikti, norėčiau jūsų paklausti, kiek tame miesto bendruomenė dalyvauja, nes viešieji svarstymai, jie keičiant bet kokį planą yra reikalingi ir kiek štai bendruomenės įsitraukimas į plano svarstymą, jo tvirtinimą išties gali trukdyti arba padėti ir paspartinti tą procesą. Tai dažniausiai taip ir būna, kad ir trukdo vieni, o kiti paspartina. Tai yra gal net nepaspartina, bet užkardo, sakysim, gal ne pačius geriausius sprendimus. Ir kaip pasirodė šiuo atveju su Birutės ir Margio sankryžos teritorija, tai bendruomenė sudalyvavo labai smarkiai ir aš net nustebau, kad taip aktyviai, matyt, užteko vieno žmogaus perskaičiusio tą ir paskui pasipylė kaip lavina visos kitos nuomonės. Bet tai ir pavyzdžiui dėl Pelėžo gatvės ten kovoja, mano akimis neteisėtai, neteisingai, bet bendruomenė labai aktyviai kovoja su advokatų kontorom. Priminkit, kas ten per situacija? Yra tokia situacija, kad gatvė neprieina iki atitinkamos dalies, dabar mintinai nemoku, berods 3 sklypų, jie neturi privažiavimo pagal žemės įstatymą, visus sklypus Lietuvoje privalo būti privažiavimas ir jo ten nėra. Ir bendrojo plano vienas iš sprendinių yra suformuoti funkcinę zoną, kad būtų galima formuoti sklypą ir suformuoti privažiavimą, vienokį, kitokį, trečiokį, nesvarbu, bet privažiavimą automobiliu, baldus išsikraut, greitoji, gaisrinė. Tai va, o piliečiai gyvenantys, matyt, dėl kažkokių man sunkiai suvokimų priežasčių protestuoja ir ieško visokių argumentų. Nu, jie tai vadina argumentais, bet realiai tai nėra argumentai, tai yra pretekstai. Dar vienas klausimas – statybų inspekcija. Na, vis dėlto tai yra tam tikra priežiūros institucija. Kiek štai va, dabar turint ir konkretų pavyzdį Alytuje, ar ne, kiek jį vaidina, kokį jį vaidina vaidmenį, norint vis dėlto, kad planas patektų pagaliau į tarybą, būtų tvirtinamas ir tie pakeitimai įsigaliotų ir tas vystymasis nesustotų, o iš kitos pusės, na, įstatymai taip pat nebūtų pažeisti ir visuomenės interesai ar visuomenės pastebėjimai juos taip pat būtų atsižvelgta. Nu, statybos inspekcija šiuo atveju turi dvi funkcijas. Jeigu nėra skundų, tai yra funkcija patikrinti pačioj pabaigoj po to, kai suderinamas bendrasis planas, patikrinti procedūrų teisėtumą visų, ar jos visos išpildytos, ar laiku išpildytos, ar seka nepažeista, ar visi dokumentai pateikti. Iš principo procedūros. Jo, patikrina visas procedūras, į sprendinius statybos inspekcija, nu, jeigu kaip čia, bendru atveju nesikiša. O šiuo atveju, kada pateikimi skundai, tai statybos inspekcija turi funkciją teisėjo, kurie nagrinėja, ar skundai yra logiški, ar buvo pasiūlymai logiški, ar savivaldybė atsakė motyvuotai, nes įstatymas nurodo atsakyti motyvuotai, jeigu atsakymas atmetamas arba yra priimama. Nu ir jeigu priimama, galbūt kažkas kitas tą priimtą vėl gali apskūsti, kaip šiuo atveju buvo su Margio gatve. Kai, kaip čia dabar pasakyti taip, kad neliktų kaltų. Tai buvo nuspręsta keisti funkcinę zoną ir buvo sprendimas pritarti tam pasiūlymui administracijos, piliečiai apskundė ir savivaldybė atsiuntė raštą. Savivaldybės vadovai, aš paaiškinsiu, savivaldybės vadovai nusprendė keisti, ar ne, bet taip. Buvo prašymas, norim statyti daugiabučius, savivaldybės vadovai nusprendė, statom. Ir tada atsirado raštiškas pasiūlymas, berods vienos iš seniūnaičių, kuris argumentuotai surašė, kad siūlau nekeisti. Į tą prašymą nebuvo atsižvelgta, bet seniūnaitė neapskundė statybos inspekcijai to neatsižvelgimo. Nu ir buvo nutilėta, bet jeigu seniūnaitė būtų apskundus statybos inspekcijai tą savivaldybės raštą, tai būtų nusprendus, kad jis nemotyvuotas ir apskundus, būtų statybos inspekcija tą raštą nagrinėjus. Tai dabar tiesiog kitų kelių būna jais, bet statybos inspekcija, žodžiu, iš principo atlieka šitokio prižiūrėtojo techninio. Nu, įdomu, bet statybos inspekcija šitame Birutės Margio sankryžą nedalyvavo. Nepriejokio statybos inspekcijos. Anot jų, aš kadangi pati kalbėjau su atstovai, sakė, skundų mes negavė dėl tos teritorijos. Dėl tos skundų jie negavo. Tai čia šiuo atveju buvo toks. Tai iš principo tokia dabar yra situacija, laukiama atsakymų, statybos inspekcijos leidimo toliau tęsti procedūras. Taip. Ir tiesą sakant, tai jau kaip ir nebe jūsų, aš suprantu, daržas, toliau turėtų dirbti vyriausiasis architektas Mindaugas Matažinskas. Bet prognozės, vis dėlto man įdomu, vis dėlto esate profas, puikiai žinote tokių procesų eigą, ar galima prognozuoti, na, buvo minėta ir oficialiai buvo kalbama, kad, na, kitų metų pradžioje, o tie kiti metai jau nebe už kalnų, vis dėlto pajudės to plano reikalai ir jis pateks į tarybą. Ar galima prognozuoti? Jokių vilčių. Jokių vilčių? Jokių vilčių. Matot, vien tik tai procedūros bus ne kitų metų pradžioje. Net jeigu dabar visi privalomi nurodymai bus išpildyti ir teritorijų planavimo inspekcija leis, tai tas leidimas įvyks, nu, galiu prognozuoti, ne anksčiau, geriausiu atveju sausio vidury. Po to, kai jis įvyks sausio vidury, prasidės procedūros, kur, aiškiai, bus parengiama ataskaita viešinimo. Tai vasario pradžia. Ataskaita bus įkelta geriausiu atveju į tą informacinę sistemą ir tada galima pradėti derinimą. Pusantro mėnesio derinimas, tai jau kovo vidurys. Tada pusantro mėnesio tikrinimas, tai jau gegužės pradžia. Ir tuo atveju, jeigu viskas tobulai, be užkliuvimų ir be nieko. Jeigu bent vienas derinimas nepraeis, jeigu teritorijų planavimo inspekcija nutrauks patikrinimą dėl kažkokių priežasčių, tai jau bus nebe gegužės pradžia, o Birželio pradžia, birželio vidurys, pabaiga. Vasara, kitaip sakant. Ir dar viena funkcija, kurią reikės padaryti, kadangi yra gatvių tinklas koreguojamas, tai yra susisiekimo infrastruktūra taisoma, reiškia, kontrolės ir audito tarnyba turės atlikti patikrinimą, ar savivaldybė pajėgi įgyvendinti finansiškai šito bendrojo plano koregavimo sprendinius. O jeigu ne? Tai negalės tvirtinti. Tada tokie sprendiniai negali būti. Tada reikia keisti sprendinius, kad būtų pajėgi. Ir ratas užsisuka iš naujo. Ir ratas, reiškia, tada prasideda sprendinių keitimas ir jeigu jie neturės įtakos iš esmės, kad nereiks iš naujo derinti arba viešinti, tada bus greičiau. Bet jeigu bus tokie sprendiniai, kad reikės derinti ir viešinti, tai vėl visos procedūros nuo nulio plus vėl pusę metų. Bet kuriuo atveju ši informacija labai aktuali tiems, kurie planuoja kažką ir laukia ar ne tų pakeitimų, tai iš tiesų labai svarbu žinoti realybę, ne tai svajones, bet atveju, kaip tai gali būti. Aš prognozuoju birželio tarybą, geruoju atveju. Pusę metų dar. Blogoju atveju kitos kalėdos. Niekas negali pasakyti blogoju, taip, kitos kalėdos. Tai ačiū Jums šiandien už pokalbį. Mūsų studijoje viešėjo architektas Arūnas Grigaitis. Ačiū Jums. Gyvas miestas vis